BetSafe. Lošimų automatai. Brangus draugai, mes tęsime BetSafe iššūkį. Ačiū Dievui, ačiū, sakau aš, kad pas mus pagaliau ateina gražios damos. Ir mes galime savo mielai leisti laiką ir šiandien mūsų svečiuose su tautiškais Ukrainos drabužiais, vasariškai gražiai apsirengus yra Gabrielė. Labas, Gabrielė. Labas. Kaip tavo nuotaika yra? Gerai, tiki. Labai? Aš jūsų bijau šiek tiek, bet viskas gerai. Kodėl? Tu bijai dėl to, kad apie krepšinę, apie futbolą, apie kazino, viską. Žinok, mes tau iš karto sakysime klausimą ir atsakymą pateiksim. Nori taip? Tai aš beveik tylėsiu visą laiką. Ne, tu galėsi tiesiog pakartoti teisingą atsakymą. Tinka tau? Taip. Mes turėsim 10 klausimų, kiekvieną kartą prašysim tavęs sukti mūsų deimantų lentą, pavadinimu Starburst, ir tu išsuksi su kelių karatų deimantų šiandien išeisi iš tos studijos. Gabrielė, prieš pradedant žaidimą, ar lengva buvo rasti mūsų naują lažybų punktą BetSafe? Man reikėjo paieškoti. Taip. Konstitucijos 12. Aš galiu pasakyti. Konstitucijos 12, bet šitas pastatas taip, yra nemažas. Jis bet toks... Jis ieškojo lygiai 24 minutės. Mažiau. 15. Žiūrėsim, kaip tau seksis. 3, 2, 1, važiuojam. Tai išmanusis televizorius. Na, o. 5 deimantai, kaip ir nusipelnėjai. Visa vidurinė linija 5 deimantai. Tai tu spaudi blogai. Kas dar be Jono Valančiūno iš lietuvių žaidžia NBA? Sabonis. Koks jo vardas? Domant. Taip! Dar vienas taškas, Gabrielė, tau. Rankos iškeltas aukštai. Gabrielė, suk, suk. O, paspaudėte. Mai. Wow! Automobilis! Seni, 700 eurų. Ir dar su kilu, dar suk, suk. Ir dar kombo! Štuka 400. Suk dar! Ne, viskas. Viskas. Kam patikėtum suvinioti savo parašiutą, su kuo liptum į Everestą ir su kuo baidarėje nusileistum nuo krioklio? Jonas, Rolandas ar Žydrūnas Savickas? Dabar taip, kam patikėtum suvinioti savo parašiutą? Ai, baidarėje, kaip pačiame baidarėje. Jo, baidarė, žemyn. Aš galvoju, čia šalis. Gerai. Kai kur baidarėje. Su kuo baidarėje? Kaip nusileistum nuo krioklio? Jo. Baidarijoje esi buvus. Į Baidariją nesu, dar bus reikės nukelti. Bulgarija yra. Suprantu, kad į Baidariją nesivešiu Savicko, nes labai sunkus, tai mes paskestum. Tai jo neimu, čia aš atmetinėju truputį. Kam patikėtum suvinioti savo parašiutą? Bet jūs man abu nepatikimi. Bet tarkim, duočiau gal Jonui, jis kruopštesnis atrodo. O liptum į Everestą su... Su Rolandu nesmagiau būtų. Taip, nes jisai tave temtų iš paskos. Bet ne, tai čia reikėjo Žydrūną Savicką imti. Jisai būtų užnešęs, atsiprašau. Baidarių žygis būtų labai smagus. Tai aš su tavim susibaidarėm, o Savickas mane įgėlė. Tai bet koks man malonumas, tai tu vinioji parašiutą. Seni, tu Jonai, tu užgyvydė mano atsakymą. Jonai, su saugumą, Jonai. Taip. Gerai tada, du taškai. Jau kas toliau bus. Pasiruošęs? Taip. Spaudė. Ir... Tiesiog deimantai. Jo, nieko. Priešininkų komandos žaidėjas tau rėkia. Neštas. Ką tu blogai padarėjai? Tai nešiausi kamuolį. Tai nešiausi kamuolį, bet tai, tai čia geras dalykas krepšinėje. Negalima nešti kamuolį. Kodėl negalima? Nes o tai, o tai va, čia žingsniai yra? Šitą žinau, žinau. Tai žodžiu, aš nešiu kamuolį. Negalima nešti kamuolį. Teisingai, negalima arba nešti neleistinai varėsi kamuolį, dar kitaip. 4, okei. Okay. Kokios 3 sporto šakos sudaro triatloną? O, tu dieve. Plaukti, bėgti ir važiuoti su dviračiu. Plaukti, bėgti ir minti dviratį. Teisingai. Nepatikėsi, 3 taškai. 3, 2, 1. Važiuojam. Visi deimantai. Labai gerai. Klausimas. Kokia Jono Mačiulio pravardė ir kodėl? Pasakykit. Rolandai, aš jums tai baidarių žygį pasakyk. Man nepatinka baidarius. Žinai. Kas, Melionas. Kas tau asociuojasi su Vilnonis? Nežinai? Ne. Asira? Dar kartą pasakyti. Maironis. Maironis, tai sėkiai. 1, 2, 3. Ne. 3, 4. Ką nusivestum į radistų tūsą, ką nusivestum į barą ir kieno anekdotų klausytum visą vakarą? Oho. Išvardink 3 žmonės Lietuvoje. Gerai, aš eičiau į radistų vakarėlį su Katleriu. O, labai geras. Gerai. Nes nenoriu anekdotų klausyti. Labai gerai, kad būtų per daug triukšmo, žinai, kad nejau kitą. O tai gerai, tai anekdotus tada. Kas tau galėtų sakyti anekdotus? Kas gerai pasakoja anekdotus? Gal tu, aš tavo norėčiau paklausyti. Gerai, labai.
Jau gavau vieną tašką, ne? Gavau jau čia su... O ką nusivestum į barą? Rafailo karpį vedosiu. Kodėl į barą? Tu paduoki koktai! Labai smagus yra, mes kaip tik su jomis filmavau lietuviškam filme, tai vat Rafiką įmu į barą. O jis tą vadina tą juododį? Ne, jis vadino, jeigu galiu užduoti, turką. Kodėl vienas? Su Ronaldu mes einam jau klausytis anekdotą. Pridėsiu mano mylimiausią skaičių, 7 tau. Gerai. Stop. Kokį medalį lietuviai iškovojo 2010-ųjų pasaulio čempionate? Tame? Bronzinį. Bronzinį? Nėra pavykę, man atrodo, aukštesnės vietos. Ne. Pasaulio. Nežinau. Aš atsakymą nežiūrėjau, nesukčiauju. Nors įsivaizduoja, kad JAV rasi daugiausiai lošimo automatų, tai nėra tiesa. Kokioje šalyje jų yra 5 kart daugiau? Manau, kad tai yra akivaizdu. Japonija. Ne? Tai? Kur tu žinai? Japonija. Skaičiuokime. 10. Čia 10. 11, 12, 13, 14, 21, 23 taškai. Ar tai yra daugiausia? Mes nežinom, mes galim patikrinti, žiūrėk. Simona bandė 12 taškų. Panašu, kad mes nesąžininkai skaičiuojam tas bus. Gerai, 12, bet prieš tai buvo mergina Agnė. Kurie surinko 12 taškų, tai reiškia, kad tu esi rekordininkė ir laimėjai kol kas šito. Ir laimėjai šitą kamalį, sveikinam tave. Sveikinam tave. Viskam. Ačiū, Gabrielė, tu buvai nuostabi, mes tave mylim labai, ačiū. Žinau. Žinai. Nu, tai skirstumės tada. Viena populiariausių pasaulyje NetEnt žaidimų – Starburst. Ir karšta AGT lošimo automata – Forti Superhot. Junkis prie BetSafe ir gauk 80 eurų lažyboms bei 40 eurų lošimo automatams.